pasiruošęs, ne? Tai treneri, kaip prasidėtas pasiruošimas? Labai gerai. Manau, viskas yra tvarkoj. Svarbiausia, kad turėjom 10 žaidėjų, dviesa dar dabar Rokas jau atskrido, Adas irgi atskrenda, kad ir tai būsim jau visi. Kažką pasikartojom, kažką naujiem žaidėjom įsivedėm, ką norime žaisti. Viskas praėjo tikrai gerai. Jūs paspėjot palsėti po vakarą pergalės? Taip. Ilgai? Visos rytas. Rinktinė dar vieną matom naują sudėtį su naujais žmonėm, nebėra ir Jono Mačiulio ir Kalniečio, sakykim, lyginant su praeita. Kiek šita rinktinė bus kitokia nuo tų, kurias jau matėm? Kiek kitokia, kad nebus Mačiulio ir Kalniečio. Bus tų naujų žmonių, kuriuos pamatysim ir pačiupinėsim tas kelias dienas ir žiūrėsim. Manau, kiekvienas tas, kuris yra čia, yra vertas to savo šanso, o kaip jie išnaudos tą šansą, jau nepriklauso. Treneriai yra naujokai, Bičkauskis ir Mockevičius. Kokias jūsų savybės sudomino jūs kaip treneriai, kad jie gavo tą šansą pasireikšti Kauzmą? Mockė, visi labai gerai žino, tai didelis žmogus, kuris šitam lange tikrai bus labai svarbus ir reikalingas tiek prieš Olandus, tiek prieš Italus. O Dovis, nu, tikrai demonstruoja gerą žaidimą viso sezono metu ir ne tik šio, bet jau ir nuo kito, nuo praeito tai yra, daro pažangą. Tai manau, tokie žaidėjai visada yra verti to šansų. Janavičius turėjo rimtą traumą ir gana neseniai grįžo apskritai krepšinį, kaip jisai, koks jisai dabar grįžo į rinktinę? Kiek teko stebėti rungtynių, tai labiausiai ir nustebino tai, kad jisai grįžo labai užtikrintai, fiziškai gerai po traumos atsistatęs. Ir tikrai jo gynyba, kokia buvo gera, tokia ir yra. Jo vadovavimas komandai taip pat yra geras, taip pat pažiūrėsim. Čia kaip atrodo? Mockevičiaus statistika labai stipri kokios Italijoje. Ar jisai kažką patobulino, ar yra pasitaikę prie europinio žaidimo, ar į komandą tiesiog tokio patekęs, gauna daug žaidimo laiko? Manau, kad čia tas gal paskutinis etapas, kur kad papuolė į komandą, kur tikrai gauna daug žaidimo laiko ir jį gerai išnaudoja. Bet, na, čia žiūrint individualiai, jam jo rezultatai, tie skaičiai yra geri. Olandija smarkiai priešinosi Vilniuje. Ką to varžovas dabar galėtum pasakyti? Pastaruoju metu. Pastaruoju metu jame. Ne, tai sunku pasakyti vėl, nes dabar sužinosime tikrai, kurie žaidėjai žais. Žinau, kad keletų žaidėjų nebus, taip kad vėl, rytoj po ryt turim tuos dvi dienas, dvi video peržiūras ir trumpą analizę, pasiruošti jiem. Ir jie pagrindą turi tos pagrindinius žmonės, kurie žaidė. Manau tikrai namuose išėjus su didelėm ambicijom norės mus nugalėti. Kad mes važiuosime su savo tikslais, kad irgi nugalėti. Buvote paskelbęs 15 kandidatų. Kokie argumentai lėmė, kad būtent šis dvyliktukas pasirinktas? Paprasčiausiai, kai kurių žaidėjų yra, kai kurie buvo traumuoti, grįžę po traumų. Ta forma gal nelabai tikino kitų. Vėl, 15 žaidėjų sąrašą tam turėjom irgi apsidrausdami dėl to, kad maža kas, jeigu kažkas kažkokią tai traumą gauti ir taip toliau. Paprasčiausiai toks sprendimas. Trenerių kolektyvą nusprendėm, kad aš tai žinau.